Pirmiausia, koks sprendimas dėl Šimonytės ir kodėl? Mes esam opozicijai ir iš tikrųjų žiūrint į kandidatų į vyriausybės narius sąrašą, girdint tai, ką šneka dėl vertybinių dalykų, mes palaikyti Šimonytės negalėsime. Taip, nebūtinai prieš, galbūt kai kurie susilaikys, bet nepalaikymas yra ir balsavimas prieš ir susilaikymas. Ar nepersigalvojote, ar iš tiesų čia nedraudote susitarimo? Pirmą valandą yra VRK posėdis. Neturiu jokio pagrindo persigalvoti, nes pareiškimai, kad valdančioji dauguma pradės gerbti opozicijos teises po to, kai aš pasitrauksiu, jie skamba. Tai rodo, kad aš buvau teisus, sakydamas, kad tai susijęs su manim. Ir kad tos patyčios, kurios buvo iš rinkėjų, yra susijęs su tuo, kad jie tiesiog mums bando atkeršyti. Dar gal galite argumentuoti, kodėl prieš Šimonytę patvirtinimą? Kas netinka jūsų partijai? Jeigu šnekėti, geriau klausti, kas tinka. Tai vyriausybės narių sąrašas, kuris pasiūlytas, jisai tiesiog mus stebina savo silpnumu ir tinkamai rodo tikriausiai netgi nepagarbą prezidentui, kadangi jūs prisimenat, kai mes siūlėme į ekonomikos ir inovacijų ministrus Luką Savicką, tai buvo prezidentas, argumentavo prezidentas tuo, kad jam neužtenka patirties ir taip toliau. Tai dabar tame sąraše, kuris pateiktas, ten pusė tokio sąrašo yra, kurie pagal tą pačią logiką galėtų netikti. Bet pamatysim, kai bus, prezidentas savo žodžių dar nepasakė, mes tikimės, kad jisai bus toks pat reiklus ir šitam sąrašui. O šnekant apie vertybės, mes programos nematom, mes tik žinom, tai, ką šneka, mes matome, kad jau kalbama apie vaiko pinigus, kalbama apie kitus sprendimus, yra įregistruotas farmacijos įstatymas, kuriame norima atšaukti sprendimą, kurį mes esam priėmę, kad vaistinėse vaistus pardavinėtų vaistininkai, jie turėtų būti būtinai vaistinėje tada, kada žmogus ieško vaistų. Tai yra sprendimas, kurį 2004 metais priėmė Europos komisija. Tai yra Europos komisijos direktyva, kurią mes įteisinom labai labai vėlai Lietuvoj, bet valdanti dauguma dabar nutarė dar atidėti, pasiūlė dar atidėti 4-5 metų, man atrodo, šitą sprendimą, kas reikštų, kad dar 5 metus didesnį pelną turėtų vaistinių tinklai, dėl to, kad jiems jie galėtų samdyti žmonės, kurie neturi aukštų išsilavinimą, tai yra nėra vaistininkai. Tai aš manau, čia jau pirmi veiksmai, kurie nukreipti prieš žmonių sveikatą ir, aišku, vardan tam tikrų verslo interesų. Ačiū labai.